kažkas turėtų jaustis, kad kažkas nėra taip, kaip turėtų būti, nežinau, kaip pasakyti. Ir tada reiktų sunerimti ir nueiti pas ginekologiją pasitikrinti, manau. Bloga savijauta. Aš manau, kad neišduoda. Turėtų gal menstruacijų ciklas sutrikęs, koks nors, nežinau. Kiek aš girdėjau, kad iš vis nėra jokių požymių, kad tu tiesiog puikiai jautiesi, gyveni nuo pirmadienio iki sekmadienio, dalyvauji, dirbi ir nėra jokių požymių. Tai va tame ir pavojingumas šitos ligos, kad berods, kad taip. Nu, manyčiau, turėtų moteris jausti kažkokį diskomfortą. Ciklo kokie sutrikimai, nežinau. Esu šitą girdėjusi, kad kraujavimas iš tikrųjų atsiranda, kuris netikėtas yra ir netikėtose vietose, bet kaip ir minėjau, tikriausiai reikėtų nuolat pasitikrinti ir pas ginekologą tokius dalykus. Gimdos kaklelio vėžio ankstyvosios stadijos ir ypatingai iki vėžinės ligos dažniausiai jokios simptomatikos neturi, todėl mes ir kalbam apie profilaktinę programą, kurios metu mes galime nustatyti iki vėžinės ligas ir tą, mano minėtą, ankstyvąjį vėžį. Ankstyvojo vėžio dažniausiai tokie pradiniai ir vieninteliai simptomai gali būti pagausėjusios išskiros iš makšties su kraujo priemaiša ir kontaktiniai kraujavimai, tai yra kraujavimai po lytinių santykių. Ir jeigu jau moteris tokius nusiskundimus turi, tai reikėtų kuo greičiau kreiptis į šeimos gydytoją arba į savo gydytojo ginekologą, kad išsiaiškinti, kokia priežastis šitų simptomų. Baikit, ten vienas, du. Visiškai neskauda ir tikrai visom sakau, kad privaloma dėl to, kad su savo sveikata negalima žaisti. Ir čia, kadangi, kaip rašo labai gražiai literatūroje, rizika padidėja susirgti moteriai virš 30, ypatingai stipriai serga moteris tarp 40-45, bet grėsia visom moterim. Taip, kad tie rizikos veiksniai ar ta rizikos zona paėmus metais net nėra kažkokia tai indikacija. Ta prasme, visos moteris, net jaunos moteris, aš atsimenu, pas savo gydytoją buvau pakankamai senai kalbėjome apie gimdos kaklelio vėžio tyrimus ir jisai sako, vat būtent reikia negimdžiusiom jaunom merginom labai tirtis, nes vat šita grupė yra pamirštama. Todėl ne viena neapsaugota esam, todėl reikia visom tikrintis. Kas dar nėra buvęs, gali drąsiai eit. Tikrai nieko blogo nedaro su to moterim. Gal biopsija daro, nežinau, gal nelabai skausminga ta procedūra. Ne. Manau, kad ne. Išsitirti tikrai neskauda. Aš pati esu tą patyrusi ir visiškai neskauda, tai labai paprasta. Ne, neskauda. Iš tikrųjų, prieš eidama daryti šitą tyrimą, bijojau, nes nežinojau, galbūt galvoju, gal čia kaip kokia biopsėjimą, gal čia iš tikrųjų skauda, gal čia, vienu žodžiu, visokie jausmai vyrė prieš einant pas gydytoją ir aišku, apskritai pas ginekologę moterį nėra pats maloniausias vizitas, bet aš manau, kad tikrai tą reikia padaryti ir ačiū Dievui, kad savo baimę nugalėjau, nes vis tik tai man sveikata yra brangesnė už visas abejonės ir dvejonės, skaudės, neskaudės, o galų gale, jeigu ir paskaudės, tai žinai, kad labai trumpą laiką, bet mano nuostabai nieko panašu. Visas tas tyrimas truko labai trumpai, kelios minutės ir tiesiog laukiu savaitę laiko atsakymo ir tu tiesiog jau esi tada rami iki kito karto. Bet tiesiog nepamiršti, kad jeigu tau vieną kartą pasakė, kad tu esi sveika ir nieko blogo, nepamiršti po 3 ar po 1,5 metų pakartoti tą tyrimą ir juk viską darom dėl savęs ir dėl savo mylimų žmonių. Šiaip iš tiesų turiu nuraminti moteris, tai tikrai nėra skausmingas metodas tyrimo. Aišku, pati ta psichologinė baimė ginekologo, labai dažnai girdim, kad tokie psichologiškai sunkiausiai eiti pas ginekologą ir stomatologą. Bet tikrai turiu nuraminti, kad šis tyrimas yra tikrai neskausmingas, atliekamas naudojant labai paprastus tyrimo metodus ir visiškai neskausmingas ir visiškai nesukelia jokių sveikatos sutrikimų. Ir dažnai moteris atina net įsibaiminusios, jeigu reikia atlikti gimdos kaklelio biopsiją, tai irgi turiu pasakyti, kad tai irgi neskausminga procedūra, nes gimdos kaklelis neturi nervacijų. Tai tikrai nereikia bijoti šitų procedūrų.